Oi, prasukau jau čia nemažai. Tai pirmiausiai, noriu labai pasidžiaugti, kaip jau kolega Henrikas minėjo, pirmiausia tuo, kad atėję geba 14 metus iš eilės sukviesti tokį didžiulį IT ir verslo entuziastų ratą ir mes čia galime turėti kokybišką laiką. Nes laikas yra vienintelis ribotas resursas ne tik dienoje, bet ir mūsų gyvenime. Tai atėjos vardu labai dėkoju už tai, kad tą ribotą resursą šiandien skiriat mums. Pirmiausiai pristatysiu, kas yra tas SEO Analytics ir kodėl jis mums toks svarbus. Tai SEO Analytics yra didžiausias Šiaurės ir Baltijos šalių IT vadovų nuomonės tyrimas, kurį atlieka atėję specialistai, tačiau prieigos prie nenuasmenintų duomenų neturi niekas. Jo tikslas yra pirmiausiai mums patiems geriau suprasti besikeičiančią IT rinką ir tom įžvalgom pasidalinti su jumis, mūsų klientais pirmiausia, o po to ir su visa visuomenė, tai nieko čia nereikia fotografuoti ar užsirašinėti, mes tyrimų pasidalinsim, tik jis yra 35 lapų, tai jeigu norit greičiau sužinoti viską, tai klausykime atidžiai. Kitas klausimas gali būti, tai kodėl SEO Analytics, nes tyrimų yra begalės, kaip McKinsey, Gartneris ir dar kiti. Tai tik todėl, kad nei viena iš didžiųjų tyrimų bendrovių Šiaurės ir Baltijos šalių aktualijų nenagrinėja taip giliai. Ir kitas momentas, tai tyrimas leidžia pasimatuoti, kur esate jūs šitų tendencijų kontekste, ar jos jums aktualios, ar gal iš visų tuo nesusidurėte, tai yra tiesiog naudinga platforma turėti dar vieną šaltinį, planuojant savo veiklas, kuriant naujas paslaugas, ar tiesiog vystant dialogus su savo komandomis. Tai juokaudama sakau, bet pradėsiu tyrimą nuo išvadų. Gal ne nuo išvadų, bet nuo to, apie ką suksis visa mano kalba, tas 20 kelias minutės. Tai, kas iš tiesų yra svarbiausia, tai saugumas ir dar kartą saugumas, skaitmeninė transformacija ir ten numatomos didžiausios investicijos ir taip pat kalbėsime apie kompetencijas, kurių ir kokių reikės ir koks turi būti tas IT lyderis, kad galėtų sėkmingai vesti savo organizaciją į priekį pokyčių kontekste. Tai čia matome skaičius, visi juos matom, aš daug apie juos jų nekartosiu. Matom, kad didelis dėmesys bus saugumui. Tai yra dėl to, kad 15% respondentų patyrė didžiulės kibernetinės atakas, ruošia veiklos tęstinumo planus ir net beveik 50% teigia, kad saugumo dalykai veikia kur kas geriau, kai jie yra aiškiai reglamentuoti ir atsiranda tam tikra prievolė, kaip pavyzdžiui, NIS direktyva. Taigi saugumo svarba išaugo net 25% regione nuo praeitų metų, tai labai ženkliai. Ta matome grafike, čia yra tiek viešas, tiek privatus sektorius. Tačiau Baltijos šalys šitoj vietoje išsiskiria ir jie nesaugumą mato pirmoje vietoje šiuo metu, o verslo plėtrą ir inovacijas. Ir tyrėjai tai aiškina per tokį suvokimą, kad tiesiog Baltijos šalys buvo ir yra labai arti prie karo zonos, prie saugumo stiprinimo jau priprato ir dabar galvoja, kad toj nesaugioj aplinkoje visgi reikia išlikti ir tik naujų verslų ir jų vystymo, inovacijos idėjos gali juos vesti į priekį. Apie kibernetinės atakas čia irgi yra įdomių dalykų. Aš šiek tiek palyginau ir su Nacionalinio kibernetinio centro duomenimis, pažiūrėdama, ar respondentų nuomonė atliepia tai, kas vyksta mūsų šalyje. Tai jeigu imti visą regioną, tai Skandinavijos ir Baltijos šalis, tai taip, atakų buvo daugiau 15% negu pernai. Tačiau Baltijos šalis, aišku, kad jų patyrė daugiau. Ir Nacionalinis kibernetinio saugumo centras iš viso sako, kad nuo pernai jų kiekis išaugo net 63%.
Tačiau tai kažkiek siejama ir su geresniu raportavimu, nes organizacijos pripranta prie tų atakų, mato raportavimo ir incidentų tyrimo naudą, dėl to tai daro uoliau ir tas skaičius faktas, kad auga, bet tyrimas dar taip greitai nepasiveja statistikos, kokie jie fiksuoja kompetitingos Lietuvos ar užsienio institucijos, nes Švedijoje yra labai panašiai. Veiklos tęstinumo planai, tai neabejoju, kad jūsų organizacijos juos turi, tobulina ir kuria, bet čia irgi yra šiokia tokia įdomybė, tai mielai ją pakomentuosiu. Tai regione turimų planų procentalus kiekis išaugo, tačiau Baltijos šalyse nuo pernai metų sumažėjo. Su tyrėjais, kaip ir diskutavom, kaip gali turėti vienais metais, o kitais neturėti, bet čia irgi yra daroma tokia įžvalga, kad kai atsirado aiškesnis planų, kas yra tas veiklos tęstinumo planas, jo reglamentavimas, tai organizacijos tiesiog atsakingiau pradėjo vertinti, ar aš tiesų turiu pilną veiklos tęstinumo planą, ar aš ten turiu tik incidentų valdymo tvarką, ar ten krizės valdymo kažkokias gairės. Čia toks irgi įdomus pjūvis, kad tyrėjai daro prielaidą, kad tuo brandesnė yra pati organizacija, kai jos IT padalinys veikia ne kaip reikalų atliepėjas, bet kaip partneris. Tada IT vadovas gali būti lygiavertis derybininkas įvairiuose organizacijos klausimuose ir ypač, kai yra galvojama apie tai, į ką investuosime kitais metais. Ir šitą skaidrą gal ir būtų galima nusifotografuoti, nes tai yra sąrašas beveik 1300 respondentų, kurie pasisakė, kur skirs savo investicijas ateinančius 3 metus. Tai aišku yra saugumas, debesijos paslaugos, licenzija ir prenumeratos. Na, o galim užfiksuoti ir tai, kas yra sąrašo gale. Tai nėra čia kažkoks super naujas darinys, bet kad tom senosiom sistemom įmonės neplanuoja skirti resursų ar kažkokių ypatingų resursų, tai realiai ir pernai buvo labai panašus skaičiai. Dirbtinis intelektas. Nežinau kaip jum, bet man dažnai kyla toks jausmas, kad jau visi su dirbtiniu intelektu viską sukūrė ir jau beveik nebedirba, tik mes vieni kažko dar nepadarėm. Tai gal taip ir yra, nes tyrėjai, plikai skaičiais tai nelabai matosi, bet tyrėjai sako, kad dirbtinio intelekto brandos lygiai ženkliai auga. Ypač tą sieja su tuo, kad nuo tų pradinukų didelio kiekio, kuris buvo pernai ir užpernai, labai didelė dalis respondentų teigia, kad jau jie yra dabar tyrinėtojai ir jau daro kažkokius dalykus, kurie yra naudingi jų organizacijomis ir taip pat galvoja, kad jau kitais metais, kai bus tyrimas, dar bus didesnė dalis tų praktikų, kurie jau turi strategiją, viziją, kur aiškiai žino, ką nori sukurti su dirbtinio intelekto vienu ar kitu sprendimu. Įdomu pakalbėti ir apie kliuvinius, nes jie gal mum ir sukuria tą jausmą, kad tarsi darom, bet tarsi nedarom. Tai pirmasis būtų tas, kad aišku, kad mums trūksta kompetencijų ir čia jokia nepaslaptis. Bet kitas dalykas, ką aiškina tyrėjai, kad dažniausiai organizacijos užsisuka tame, kad bando dirbtinio intelekto sprendimais išspręsti kažkokio vieno padalinio, vieno proceso ar vieno darbuotojo darbo našumą, tačiau negalvoja apie tai, kaip tą integruoti į visos organizacijos sprendimus, kaip tai siejasi su teisiniais reglamentais, kaip tai siejasi su saugumu ir tada tai ir tampa vieno žmogaus našumo didinimas. Tai iš tiesų, dar iš tyrimo, jeigu skaitysit, matysite, kad labai nedidelė dalis sako, kad jinai mato akivaizdžios naudos savo organizacijai iš dirbtinio intelekto, o valstybės kontrolė vasarą paskelbė ataskaitą, kurioje sakė, kad viešasis sektorius tik 15% išnaudoja tų galimybių ir beje tiek viešojo, tiek privataus sektoriaus atsakymai yra labai panašus.
Debesyje. Šiaip debesijai skiriama nelabai daug dėmesio tyrime, tačiau, kaip matėte ankstesnėse skaidrėse, tai bus aktualus dalykas ir tai yra top 3, kam bus skiriamos investicijos. Ir tai sieja su tuo, kad kai tik tai išsispręs teisiniai ir saugumo klausimai, tai tiek privatus, tiek viešasis sektorius suskubs naudoti šias paslaugas, tai matyt, turime turėti tai omenyje. Na ir dalis, kuriai labiausiai ruošiausi ir gale pasakysiu, kodėl, tai yra kompetencijos, kurių reikės ir čia matyt nieko labai naujo nepasakysiu, nes viskas koreliuoja su tyrimo duomenimis, jeigu saugumas ir debesyje yra top sąrašo priekyje, tai faktas, kad ir specialistų reikės panašių. Įdomu tai, kad labai kyla vadybinių profesinių poreikis, tokių kaip pokyčių vadovų ar atsparumo vadovų poreikis, nors procentaliai tai yra tik keli procentai, bet vis tiek tyrėjai vertina, kad poreikis tokios gana siauros profesijos auga 2x. Ir čia irgi nenorėdama remtis vien tik tais respondentų duomenimis, taip pat pasinaudojau CV banko duomenimis, kur kartais man irgi yra toks jausmas, kad tarsi IT specialistų nebereikia, ar jų reikia nebe taip labai, bet iš tikrųjų tai poreikis dar netgi auga, nors tik porą procentų, bet vis tiek yra fiksuojamas augimas. Gal susidaro tas jausmas, kad tų specialistų tarsi reikia mažiau, tai tas, kad laisvų darbo vietų pasiūla auga šiek tiek lėčiau negu darbuotojų paklausa. Jų tiesiog persikvalifikuoja, pereina iš kitų įmonių, tačiau kadangi pasiūla nėra tokia greita kaip darbuotojų norėjimas pakeisti įmonę ar uždirbti daugiau, tai atlyginimai šiek tiek auga lėčiau. Na ir tai yra šiek tiek toks, sakyčiau, valdomas dalykas, lyginant nei tai buvo prieš keletą metų, kai tie atlyginimai buvo tokie, kokio darbuotojas norėjo. Dar, kad būtų tiksliau, išsitraukiau ir stojimo duomenis, pasižiūrėdama, tai kur yra čia ta IT profesija, gal jinai irgi nepaklausė, bet iš tikrųjų top 5 ir į top 10 patenka programų sistemos, tai jau sakytume tokia hardinė ta IT dalis. Tačiau universitetų duomenys ir reali rinkos situacija nėra tapatus dalykai. Ir poreikis, kaip matėm iš ankstesnių skaidrių, ypač auga tokiom dalinai IT profesijų, tai pokyčių vadovai, IT projektų vadovai, kuriuos ruošia kiti fakultetai arba tai yra kažkokia magistro pakraipa. Todėl mūsų pasiūlymas branginti specialistus ir augintis juos organizacijų viduje. Tai dar čia įdomioji dalis, kur sakiau, kad daugiausiai ruošiausi. Tai ką tyrėjai sako, kad įgūdžių trūkumas yra mūsų problema ir jį vis augs, nes atsiranda nauji dalykai, kaip DAI, jų dar nespėja paruošti universitetai ir auga kitų įgūdžių trūkumas, kuriuos mes nespėjam pasivyti. Tačiau ką tyrėjai sako, kad tai, kad moterų yra labai mažai IT departamentuose, yra tiesiog neišlaisvintas potencialas. Tai kodėl taip yra, tai čia matyt galima daug ką pasamprotauti, bet jeigu imtume IT studentus ir jų lyčių balansą, tai 20 ir 80. Tai atsispindi ir darbo rinkoje, kitaip matyti ir negalėtų būti. Todėl dar galima akcentuoti tokį momentą, kad moteris kartais dirba IT darbą, bet jis nėra priskiriamas IT departamentui. Pavyzdžiui, užsiima web dizainu ar duomenų analitiką ir tada jos nepatenka į tą imtį ir tų moterų vis tiek yra mažai. Nebekankinsiu jūsų su skaičiais, nes diena dar žada daug įdomių pranešimų. Tai apibendrinam galėčiau vėl pasikartoti apie saugumą ir atitikti. Kompetencijas, apie kurias tiek daug kalbėjau, irgi turiu vilties, kad
augančios vadybinių kompetencijų poreikis IT padaliniuose leis moteriams sėkmingai įsilieti į IT darbo rinką ir kad tyrimas neturi tikslo atkartoti statistiką, bet tiesiog norėdama suteikti kuo daugiau duomenų, galiu pasakyti, kad kiti šaltiniai tiesiog patvirtina tendencijas, kurias mes taip pat matome iš savo tyrimo rezultatų. Tai čia yra tyrimo nuoroda, jūs galite ją nusifotografuoti, bet jeigu dabar nenorit blaškytis, tai tyrimų po konferencijos pasidalinsime, atsiųsime jį patį su medžiaga, taip pat bus padėta šiek tiek spausdintinių versijų, o jeigu norėsite giliau patyrinėti, tai bet kada galite kreiptis į bet kurį IT žmogų, į bet kurį atėję žmogų ir mes tikrai susitiksime, galėsime plačiau papasakoti, paanalizuoti ar aptarti jums svarbius aspektus. Tai ačiū, kad skyrėtės 20 minučių man ir produktyvios dienos.